Kokie gražūs žirgai. O ar tu žinai, kokia rytoj diena, kas senovėje žmonės tą dieną veikdavo? Ne, o kuo ta diena ypatinga? Balandžio 23-oji yra Šventojo Jurgio gyvulių globėjų diena. A, taip, tikrai. Ši šventė turi daug įvairių pavadinimų. Tame tarpe Jurginių, Jorės, Jorio, Ganyklio. O ko jūs taip susiraukėt? Tikrai, pati skaičiau. Taip, ši šventė įvairiais laikmečiais vadinta skirtingai. Bet kokiame tarpe tu tuos pavadinimus radai? Gal lentų tarpe? Ar kur? Tarpe? Knygoje radau, jokiame tarpe. Paklausyk, pasakymas tame tarpe gali reikšti tik tai konkrečią vietą. Sakykim, aš pamečiau kambaryje auskarą, tai jis gali būti tame tarpe. Na, grindų tarpe. O štai norėdama išsakyti įskaičiavimą į ką nors, turėtum rinktis kitus žodžius. Gali sakyti, Šventojo Jurgio šventė turi daug įvairių pavadinimų. Tarp jų Jorės, Jorio, Ganyklio diena. Gerai, įsiminsiu. Dar tau norėjau pasakyti, kad šią dieną ypač buvo pagerbiami arkliai. Bent trumpam juos stengdavosi išginti į lauką. Senovėje ši diena buvo labai svarbi žemdirbių ir arkliaganių diena. Dar labai gražų paprotį prisiminiau. Pirmą kartą išgenamus gyvulius apmuždavo arba jų nugaras paglostydavo žilvičio šakas su kačiukais, kad jie būtų apvalūs, riebus, sveiki ir apsaugoti nuo vilkų. Dar sako, kad tądien su gyvuliais nedirbdavo jokio darbo, negalima nei važiuoti, nei arti. Ir tikėta, kad jeigu nesilaikysi šito papročio, tai gyvuliai gali nuo ligų nugaišti arba juos vilkas gali pagauti. Kažkur tai skaičiau, kad... Kažkas pasakojo, nereikia to tai. Na tai ką tu ten skaitai? Kažkur skaičiau, kad Jurginių dieną kiaušinius dažydavo, kaip per Velykas, o tuos numargintus kiaušinius vadindavo jurgučiais arba joručiais. Matai, ko ne dvejos Velykos? O gal einam žirgų paglostyti? Eime. Įdomu, o tokią dieną galima joti? Pabandom.